Say hi. Hello. Hello. So, for the experiment, we're gonna need 3 glasses of water, 3 leaves of cabbage, and some color. We have some left from Easter. So you need to pour the color into the water. Суперлики. Суперлики даже. Окей. Very nice. Now we need to whisk. Ir dabar išmaišom. Gerai, dabar nuvalyk šaukštį. Dar biškiuką pamaišyk. Neplak labai, kad išsitaši. Neplak. Giliau ąžalai biškiuką pakeik. Ištirps. Dabar nuvalyk šaukštelį į servetėlę. Dabar gali duoti Matėjui iš tikrųjų. Tik Matėjui atsargiai labai mažiai. Duok tą šaukštelį, jau esi geras. Duok šaukštelį. Išmaišyk. Giliai šaukštelį dėk. Giliai, Matėjau, dar nuleisk giliau. Šauniai. Very nice. Dabar duok šaukštelį. Dabar duok servetėlę broliui. Nusausink. Nepritaškyk atsargiai. Ir dabar mėlynus dažus išmaišau. Gerai, dabar gali šaukštelį padėti ant servetėlį. Ar mums reikės pasistumdos? Nu ir bandom pamerkti dabar kopūsto lapus. Čia kopūsto, tai nesu kopūsto. Nu bandyk salotos lapai merkti. Va taip va sulenk ir merk jo galą. Ne šitą galą, ne šitą galą. O? Aha. Atsargiai, kad visas tilptų. Gerai, ažalai labai Matėjau irgi įdėk. O, šaunolis. Įmerk, įmerk ir leisk pabūti jam. Ir palik. Ir dabar paskutinį lapą įmerkim. Paskutinį lapą. Palik dabar, Matėjau, palik jau salotą. Palik. Ačiū. Nereikia laikyti, tu dabar merk. Viskas dabar. What is gonna be?